Sveiki, aš esu Oskaras, drifte dar žinomas kaip Suboskė. Sveiki atvykę į mano pirmąjį YouTube vlogą. Paskutinius 7 metus aktyviai užsiimu driftu, dalyvauju įvairiuose varžybose, įvairiuose treniruotėse. Viskas, ką veikiu, yra orientuota į driftą. Kai kurie mano veidas turbūt jau yra atpažįstamas. Drifto karjerą pradėjau ne su šiuo, bet su kitu raudonu automobiliu. Tai buvo gaisrinė, E36 sedanas. Prasidėjo viskas labai paprastai, ten nebuvo kažkoks išskirtinis automobilis, tai buvo tiesiog apspardyta kregždė, bet laikui bėgant didėjo alkis, norėjau lėkti geriau, konkurencingiau. Susidėjau į tą kregždę galingesnį variklį, atsirado spoileriai, ratai, visa kita ir iš paprasto drifto automobilio tapo tikrai išskirtinis ir dėmesį traukiantis drift karas. Didžiąją savo karjeros dalį išvažiavau su kregždė street lygoje, apsiošiau, kas yra tas driftas, pagavau, kaip daugmaž tai darosi, apsipratau ir nusprendžiau, kad noriu varžytis dar labiau. Nusitaikiau savo tikslus į semi-pro lygą, supratau, kad noriu būti konkurencingas, noriu tikrai rimtai varžytis, būti greitas, būti, visa, ko reikia driftui. Tad nusprendžiau, kregždės neužteks. Paėmiau variklį iš kregždės, uždėjom turbiną ir sugrūdam šitą E82. Tai ir buvo mano semi-pro automobilis. Su juo pavažiavom dar 2 metus, kol galiausiai dėka nemažos pagalbos iš komandos, draugų, šeimos ir dalimi sėkmės man pasisekė. Nugalėjau semi-pro lygą. Savo tikslą pasiekiau, tačiau drifto toj vietoj tikrai nepaleidau. Praktiškai visą šį kelią iki pat semi-pro lygos čempiono titulo buvo galima sekti Krebždesio YouTube kanale. Na ir natūraliai prieinam prie vieno iš man labiausiai užduodamų klausimų pastaruoju metu. Kur dingau? Kodėl manęs nebėra? Kodėl nesu Krebždesio komandos dalis? Atsakymas tai yra labai paprastas. Krebždesio komandai, nors ir turėjome bendrą tikslą, tačiau iki to tikslo mūsų keliai buvo įsivaizduojami gan skirtingi. Vieni norėjo eiti savo profesionalaus atleto keliu, aš galbūt norėjau rinktis labiau, pavadinkim, fun kelią, kur nenorėjau savęs statyti labai griežtus rėmus, tiesiog norėjau ganėtinai laisvai ir neįsipareigojant driftinti, žiūrėti kaip sekasi ir augti toliau. Dėl šių mąstymų skirtumų iš principo buvo sunku sutarti, nes mes skirtingai ir mąstėme, ir elgėmės, dėl to atsirasdavo trintis komandoje. Atėjo metas, kai tiesiog supratome, kad tiek tiem bus lengviau, jeigu išsiskirsime ir visi nueisime savo keliais. Tačiau drifto tikrai nepaleidau ir toliau tęsiu savo istoriją drifte. Mano tikslas, nauji tikslai yra atakuoti pro lygą visų pajėgumu ir toliau bildinti šį 82 iki sekančio titulo galbūt. Ir peršokim tuos metus, kur daug kas sako, dingau iš drifto ir panašiai. Na ne, drifte aš buvau, tiesiog galbūt nesivaržiau ir manęs nesimatė. Atlikau šūdiną darbą ir prastai kėliau turinį Instagramą ir kitus tinklus, todėl žmonės atsiliko ir nesuprato, kas vyksta. Tai trumpai tariant, aš jau žinojau, kad man reikės daug pinigų pro lygai, tad paspaudžiau pauzę. Ir žinojau, kad tais metais, jeigu iškart lėksiu, būsiu visiškai nekonkurencingas, nes automobilis bus per silpnas. Žodžiu, trūks daug dalykų, kas iš principo ateina su finansais. Tad tuos metus paskyriau užsidirbimui ir nusprendžiau susirinkti biterį. Susirinkau kitą 82, teoriškai galvojau smagu, palakstysiu, bet berenkant pamačiau, kad gavosi žiauriai gražus, žiauriai tvarkingas baltas 82. Kai kas galvojo, kad perdažiau savo pirmuką, tai ne, ten buvo labai didžioji dalis mano senų dalių panaudota į tą mašiną, dėl to įgavosi iš principo praktiškai identiška šitai, tik truputį kitokia, labiau daily, labiau biteris. Tad žodžiu, susirinkus gražų tvarkingą biterį, greit supratau, kad pigų vis tiek nebus, taip nenoriu važiuoti. Iškart įmečiau ir pardaviau ir taip atsirado tikras pigus laužymui skirtas daiktas. Tai susirinkom Kem 6, kurį laužiau visus praeitus metus nuo širdies. Pusvašis Neta, kad čia viskas nuėjo, Čia viskas nuėjo. Ką preikti? Ir dabar daug kodėl nepavijau. Nes rankinį pamiršau nuleis. Realiai čia yra biteris tikrai to žodžio prasme. Tik pardaviau baltą pirmuką, per kokias 6 valandas jau buvau suderinęs šitą, parsivežiau iš Vokietijos. Ir viską jam iš principo pasidariau, kad tai būtų seat time mašina, važiuoti pigiai ir be gailesčių. Tikrai per pastaruosius metus pridėjau nemažai kovos randų ant jo, bet manau, ši esmė yra ne apie tai ir visa įdomioji dalis yra raudonam pirmukė.
Tad pakalbėkime apie tai, ką noriu jums parodyti ir dėl ko darau šį video. Labai noriu dokumentuoti, kas įvyks su šituo automobiliu, nes, manau, tikrai bandysime pasiekti aukštą lygį. Tikrai, aš galbūt optimistas, vadinkite mane tokiu, bet manau, kad turiu šansą varžytis kažkada varžytis, ne iš karto, kažkada varžytis dėl Pro lygos kažkokiu tai titulų, turiu tą užsidegimą, turiu norą ir įdedu kiekvieną minutę ir laisvą centą būtent į tai. Tad žodžiu, noriu ir jūs pasikviesti į šią kelionę kartu su manim, kad to nepraleistumėt. Šiai minutiai variklio skyriui yra nieko, kol kalbam, jau yra pavasaris, sezonas yra žiauriai ant nosies. Jo, yra truputį problema. Laiko mažai, bet viską kaip ir turim, visos dalys yra. Čia dėsim S55, variklis ateinantis iš M3, M4 ir M2 Competition modelių. Turbūt stokia bus kažkas apie 300 su kapeikom kW. Tad jau iš esmės perspektyvus variklis, 6 cilindrai, 2 turbinos, perspektyvos tikrai sočiai. Mesime stok turbas, paliksime OR kuro sistemą, tai naudosim Direct Injectioną, plus papildomai desimportą, dėl čiučiut papildomų kūro, vieną turbo, aišku, turbų sistemų guolis, ne kitaip, šito sėkmės recepto nepaleidžiu ir, manau, turėsime labai konkurencingą setupą Pro lygai. Naudosime DCT dėžę, automatas, 2 sankabų dėžė, bijau, tai yra klaustukas, nežinau, kaip tokią galę atlaikys, koks yra ilgamžiškumas to reikalo, na, bet būsime tie, kas pabandė, įsiaiškinsime ir matysime. Laiko, nelaiko, patinka, nepatinka, bet perspektyvą tame irgi tikrai matau nemažą. Iš principo setupas tikrai atrodo rimtas, toks, su kuriuo bus negėda atvažiuoti į Pro lygą ir bandyti varžytis. Su tokiu važiuodavo ir važiuoja Lietuvos drifto karalius daugkartinis Andrius Vasiliauskas, tad žodžiu įkvėptas to, pamačiau tą sėkmę ir nusprendžiau, kad noriu ir aš pabandyti iššokti tą traukinį, S55, pažiūrim, kur tai nuves. 6 cilindrai, turbo, manau, tai yra sėkmės receptas. Per pastaruosius metus pagaminau nemažai detalių šitiems kėbulams, tad ir čia naudosiu praktiškai didžiąją dalį visų savo detalių, nuo paprastų silent blokų galinėje važiuoklėje iki pilnos važiuoklės priekyje. Viską susiprojektavau ir pagaminau pats. Tuo produktu tikiu ir noriu parodyti visiems, kad nebūtina investuoti į visiškai high-end produktus ir yra biudžetinių variantų, kurie veikia, tad tokia ir bus šita mašina su mano pačiu darytomis detalėmis ir bandysime judėti Pro lygai. Pagal visus reikalavimus automobilis turi pilnus saugos lankus, iš principo viskas iš vidaus yra išmesta, turime kuro sistemą, kuri užsidengs, pasistatys slapšiai, na ir daugiau turbūt nelabai čia ko trūksta. Svarbiausia, kas po kapotu ir kas sėdi prie vairo. Čia mano sėkmės kvapukai. Aš nežinau, kiek metų jie čia kabo, bet turbūt nuo automobilio surinkimo. Kažkas pakabino, spėju, kad Martynas, kuris labai daug darbo padėjo įdėti prie šio automobilio ir jo dėka, nemaža dalim jo dėka surinkom šią mašiną, taip greitai kaip ją surinkom. Tai va, kažkada pakabino, taip ir liko, nenukabino. Iš principo ruošiam tikrai Pro lygos automobilį, kadangi priekyje dažniausiai ir tai būna visokių aušintuvų ir visų kitų nesąmonių, pilna prigrūsta, nėra vietos. Tai čia pritaikiau kažkokias tai mašinos aliuminį radiatorių, kurį radau kažkokią tai internetinį parduotuvėje, turbūt buvo pigiausias. Turim visas sąjung linijas, viskas iki pat priekio, pritaikyta, kad automobilis, tikiuosi, efektyviau šintųsi, na ir sąlyginai neblogai atrodytų. Perkelė masė iš priekio į galą, kas yra visada neblogai, na ir pridėjom papildomą saugumo išinimui. Turime gerokai tvirtesnę važiuoklę gale, tai naudosim visą Weisfabo galą, M3 pusašius, labai didelį reduktorių bandysiu įkišti nuo kito automobilio, tai nežinau kaip čia seksis. Darbų dar yra šiek tiek, iki sezono yra labai mažai, tad nežinau koks šis video gausias, galbūt labai trumpas, bet žiūrėkime į tai kaip pradžią, stengsiuosi nebe atsijungti ir laikyti jūs up to date, ką veikiu, ką darau. Na ir kaip sekasi. Žodžiu, labai stipriai nesileidžiant į detalės, tokia ta pradžia, nuo čia pradėsim. Nenorėjau labai stipriai leistis į visus detalumus, techniškumus nuo pat pradžių. Šitą video supraskit, sunku ir man pačiam daryti, sunku pačiam viską pradėti, versis iš kailio, tikrai teks išeiti iš komforto zonos, bet nenoriu šitų dalykų pamiršti, noriu viską įrašyti, tad pabandykime, galbūt pradžiai bus sunku, vėliau gal bus lengviau. Sekančiose video įsileisime detaliau, ką darome, kodėl taip sprendžiami dalykai, o ne kitaip, parodysiu viską, ką užsiėmu ir ką veikiam. Tai va, tiek pradžiai, iki sekančio.